Jei brisitu per upę kaip per pusnį ir upėta vadinsis atmata. Tau prieš akis iškils gražuolė rusnė vandenimis iš šonų apsemta. Šitas kraštas mums brangus ir geras, čia visada puiki atmosfera. Ne Čiunga-Čianga, ne Madagaskaras, o Lietuvos Venecija tikra. Gali tiesminkę bokštantų pakilti, švejoti vėgylės atmatoje. Gali žvalgytis nuo Peščionių tilto, ar gaudyt triušį triušių saloje. Čia ramybę daug žmonių surado, klajodami po pievas ir krantus. Kadaise čia pastatęs estakadą, Skvernelis ėjo į prezidentus. Senus laikus lyg šiol rusniškiai mena, knygynus, spaustuvės, knygrišyklas. Kadaise kuršiai čia linksmai gyveno, ir linksmos kuršiais brido per balas. Mes ir šiandien amžių žymę matom, kaip pateka virš kuršmarių delčia. Čia gimė net Reichstago deputatai, ir net Luftwaffe-sąsai gimė čia. Bet šiandien jie jau nieko neišgazdins, čia žmonės kaunas meilė neginklu. Čia Kalenbachas ir Mahatma Gandis sustingo amžiams virtę paminklu. Lietuvos čia visiems užteks prie stalo, čia niekad mes nebūsim svetimi. Ir visad nori grįšime į salą, pakvirpusę rūkytą žuvimi.